eilutę. Skaitėm apie Dominiką. Tai išvardyk arklio Dominiko bičiulius. Dominikas yra arklis. Kokie jo yra bičiuliai? Yra upelis, pieva, varlės ir atšuklas. Kokius tu juos įsivaizduoji, kaip jie atrodo? Aš įsivaizduoju ąžuolo kaip didelis ir senas kaip 200 metų. Kokia varlė? O varlės mažos ir žalios, kur visada šoka. Ir pieva su labai daug gėlių, gerą žolę. Sutikė tam su varlės prie jį ir ąžuolą prie jį ir tada upelę prie jį. Koks upelis yra? Mylėnas vanduo, kur visada bėga vatai. Kodėl tų bičiulių patarimai Dominikui buvo skirtingi? Nes tik jie visi norėjo, kaip jie norėjo, o ne kaip jis norėjo. Jis norėjo kitaip. O kiti norėjo prie jų, kaip ąžuolas sakė, kad jis pažiūrės, kad jį pažiūrės jį. Kad sėklą, kad užaugtų. O pievas sakė, kad norėjo pasipuošti. O varlė sakė, kad yra, nes tik yra labai daug vadins. O pelė norėjo prie vandens ir... Irgi, kad prie vandens pasodintų. Kaip supranti šitą pasakymą? Kitų klausyk, bet ir savo protą turėk. Galima kitus paklausyti, mama, ką jie nori, ir tada tu pažiūrėk, jeigu jie nori, jeigu vienas nori, kaip tu nori. O jeigu ne vienas nenori, kaip tu nori? Tada tu daryk, kaip tu nori. Taip. Pasakyk jom, kaip tu nori padaryti, ir tada padaryk. Ir pamatyk, jeigu jie irgi su tavim taip pat būtų. Taip, tokius pat norus turėtų. Jo. Nu, ačiū. Ar patiko šitą pasaką? Jo. Labai? Nu, super. Ačiū.